Tai Rūta, ko gero, užduosiu labai banalų klausimą, tačiau vis dėlto papasakokite, kokios aplinkybės nulėmė, kad jūs tapote menininkė, kad jūs pradėjote tapyti. Pirmiausia, tai prisimenu darželį, kai paišiau vėją. Tai labai jau kažkaip tai dabar pasižiūri, yra tas piešinėlis. Tai, nu, dabar, nu, kai kas juokiai, sako, čia tavo pirmoji abstrakcija. Nu, o menininkė aš pastariau, tai 15-16 metų, tai aš jau tikrai buvau didelė menininkė sau. Ir tokia menininkė, kad dabar aš tai tik galvoju, kad aš kažko tai siekiu, kad aš į kažkokį slidų kalną lipu, kad aš siekiu kažkokiu tai, nu, savo uždavinių ir kažkokį idealą kažkokį turiu meno, savo spalvų, harmonijų, meditacijos, nu, visokių savo uždavinių. O tada aš tai buvau didelė menininkė. Labai savim tikėjau, užsisakiau etiudniką už save vos nedidesnį. Ir aš nešdavau tą etiudniką į mokyklą, jau kai tapybą pradėjom ten nuo 8 klasės. Tai didžiulis etiudnikas, prikrautas dažu, ir kažkas mamai sakė, matėm jūsų Rūtą eina, už etiudniko jos visai nesimato. Tai tada aš ir eidavau į lauką piešti, ir žiemą akvarelės liedavau. Nu, visiškai, kažkaip tai tokia, nu, jau buvau tokiam labai pakilime, užsidarius, klausydavau Grygą, Bethoveną, tapydavau savo autoportretus, nu, domėjusi. Vrubelis labai patiko, visokie demonai, angelai, nu, romantizmas iš tikrųjų. Man va, tas laikotarpis dailės mokyklos buvo labai šviesus, daug tapytojų baigė Kauno meno mokykloje ir visiems tikrai paliko didelį įspūdį ir mokytojai, ir ta aplinka, ir ta šiluma, mes ten turėdavom koncertus. Jūs viena tų menininkų, kuri turėjote galimybę dirbti su užsienio galerijomis. Tuo metu, kuomet pas mus Lietuvoje čia duris dar buvo užvertos kelionėms į užsienį ir tobulinimuisi. Kokią įtaką būtent ši patirtis turėjo jums? Iš tikrųjų jau su abstraktyjusi patekau į pirmiausia į Austriją, į Zalcburgą. Iš ten buvau pakviesta į Vokietiją galerijos į Bielefeldą. Nu ir aišku, žingsnis buvo tas, nu, nes aš skaičiau, kad aš į abstrakciją iš tikrųjų neinu, nes aš, nu, nebuvau įsigilinus į abstraktų meną. Aš galvojau, kad tiesiog aš taip noriu, kad būtų tuščiau, nebūtų perkrauta. O jau tada jau aš stipriau pradėjau eiti į tą pusę, bet aišku, kad pas mane buvo iš tikrųjų du etapai. Jie kartais truputėlį persikryžiuodavo, bet pirmas tai buvo vis tiek simbolinis peizažas Lietuvoj. Ir tada aš kaip tik domėjausi tokia mitologinė praeitim, sena architektūra, varpinėm, bažnytinėm vėliavom, dievukais. Nu ir iš to man kūrėsi tokie, nu, tokie abstraguoti, bet vis tiek peizažai, simboliai, kaip pasakytum. O po to jau kitas etapas jau abstraktesnis. O, nu ką, tiesiog įvykį vydavo. Jeigu ten būni Vokietijoje dirbi, arba Austrijoje, tai tas pamato, tai galerija viena pamato, paskui kita prašo, kad kitoje parodė darbus. Po to buvau pakviesta į Kunst Europą, Europos menas. O paskui kažkaip tai, nu, visą laiką sukinėjusi man. Aš kelis kart važiavau dirbti į Vokietijos galeriją. O sakykit, kas jum yra spalva? Nes bet kuriuo atveju, kai galvojam apie Rūtą Katiliūtę, tai visada norisi kalbėti apie spalvą. Nu, save labai sunku iš tikrųjų yra apibūdint, bet spalva tai kaip filosofija yra. Ir tam tikram laikotarpį, jeigu tu dirbi su kokia nors spalva, tai jinai nėra taip be prasmės atėjus, tai yra daug gilesni dalykai. Pas man yra daugiasluoksniškumas yra spalvų.
ir jos sukrinta, bet ten yra naudojama labai daug. Po mėlyna yra raudona, po oranžinė yra dar kokia nors spalva ir ant viršaus labai daug sluoksnių aš darau. Ir susidaro iliuzija vienos spalvos, o iš tikrųjų tai gali būti net ir 5, ir 6. Nu, aš stengiuosi tą erdviškumą išlaikyti, nes mano yra idealas ir siekiamybė tos harmoningos, tos erdvės tolių. Kokia jūsų filosofija tapimoje? Mano filosofija kokia? Nu, tai, žinai, galėčiau tik pajokauti, kad, žinai, tai yra paslaptis, kurias aš neišduodu net pati savo. Jūs dažniausiai tapote etapais? Ciklais. Ciklais. Jo, aš tapau ciklais, man kitaip neišėna, nes aš vienoj drobėj negaliu išsakyti to, kas mane nupavergė. Kiek jūs laiko praleidžiate tapydama? Tapant? Ciklą, tarkim. Ai, nu, ciklas tai periodas, ciklas tai periodas yra, žinai, ir metų gali būti, ir pusantrų. Nes, nu, neišsisemi, ciklas jisai negali greitai išsisemti, nes, nu, tiesiog ta idėja yra daug maž platesnė, negu tu galvotum. Aš galvoju, jeigu tai va, aš turėčiau salę ir kokie 20 drobių, tai man ciklą spręsti būtų daug smagiau. Bet šiaip, norėjau sakyti, ciklė sėdėti labai smagu. O kada, Rūta, nusprendžiate, kad jau darbas yra baigtas? Nu, čia yra labai dėkingas momentas, kada pajauti, va tai va, paimi ir pajauti, kad pabaigta. Tai čia yra laimė. O labai dažnai būna, kad va vis laiką ne taip ir ne taip ir ne taip ir ne taip. Tas savikritiškumas, jis kartais neleidžia ir pabaigti darbo. Bet pasibaigė tie darbai kažkaip savaime, kartais tiesiog tapai išeini ir paskui grįžti, žiūri, kad jis baigtas, tas darbas. O esu turėjus tokiu atveju, kad nu, tą darbą, žinai, ir metus, ir kitus gali daryti, ir jis nepasibaigia. O būna, čia visokių variantų yra, būna, kad tiesiog tau smagu tą darbą dirbti labai labai ilgai. Ir visą laiką tu vis kažkaip tai dar gali prie jo prieiti ir dar kartą perkošti kažkaip ir dar ir nu, kažkaip tai. Nu, bet tam turi būti pasiruošęs prie ankstesnės, pavyzdžiui, drobės. Jeigu tu jau šiek tiek į kitą ciklą įlindęs, o dar nori pabaigti ano, tai jau čia ypatingai reikia susikaupimo. O sakykite, vis tiek stebite Lietuvos meno sceną, tapybą? Kažkaip tai atrinkimas yra toksai labai padrikas, o tapytojai tikrai gerų, nu, Lietuviai niekada nestokojo gerų tapytojų. O jauni tai niekiek neblogesni, viskas tas pats. Iš tikrųjų viskas tas pats yra. Kokių atradimų pastaroji kelionė į Makedoniją? Jeigu tu ką nors sugalvoji naujo, vat, kai aš dabar šitame etape žaviuosi vienolynuose rastais, ortodoksų freskomis, ar ne? Stačiatikių bažnyčiose freskas. Studijuoju, žiūriu. Ir iš to man dabar tokie vaizdiniai kūrėsi, bet jie visada persimaišo su visai kitais dar mąstymais. Čia nėra taip, kad ten pamatėjai ir jau norisi, vat, bet tu jau buvai pribrendęs tokiam kažkokiam tai dalykui. Jau ir tada skaitai, žiūri, bet iš tikrųjų, va, kaip ir sakiau ir kai kartoju, kad iš tikrųjų tos paslapties neišduodi net savo. Nes, vat būna, ištrauki kažkokį tai mintį, vat pasakai, o, aš padarysiu tą ir tą. Ir žiūrėk, tu nepadarysi to. Nes tu per daug greitai tą paslaptį ištraukiai ir išdavėjai ir kitiem ir savo ir viskas, ir nuskrido. Tai aš vat dabar dar laikau riešutę visą šitą savo naują idėją ir man pačiai įdomu ir kažkoks ciklas bus.